Labas vakaras Vilniau, labas vakaras Lietuva, labas vakaras visiems legalių patyčių mėgėjams. Sveiki susirinkę čia į Line-up barą, kur mes tikimės, kad temperatūra užkais iki maksimalios. Kaip jūs šiandien nusiteikę? Aš labai norėčiau, kad mes visi dar kartelį paplotumėme tiem žmonėm, kurie suorganizavo šį pirmąjį Roast Battle Lietuvoje. Ir tai yra Pralaužk vieną šaltą hybridę. Mantas Grimalis ir Airidas Jankus. Plojimai jiems. Aišku, blėt, galėjot geresnį vietą sugalvot. Pasirinko tokį barą, aš nežinau, aš galvoju, ateisiu į barą, einu į vidų, papuoliau kažkokius numyštus užkulisius iš tikrųjų, iš karto. Lokacija visai nebloga, prie pat stoties, bet kol atėjau iki baro, aš sulaukiau trijų pasiūlymų. Pasipist, išsiburt ir pizdai. Ir kas keišiausia, iš to paties žmogaus visko sulaukiau. Ponis ir ponai, šiandieną bus komikų, bus ir kitokių žmonių. Tokių kaip Arūnas Garšva, Tomaš Rinkevič. Šiandieną Tomašas papuolė pas mus pagal Europos Sąjungos tautinių mažumų integracijos programą. O jeigu rimtai, tai jis laimėjo Vilniaus rajono raustus. Ir kaip laureatas iškovojo galimybę pasirodyti normaliose raustose. Džendobre, sveiki atvykę. Taip pat turime ir Garšvą, komikas, kareivis. Šitas žmogus žino, nežinau, šimtus būdų kaip žudyti, tačiau jo komedija to dar neišmoko, ar ne? Ačiū labai, sėkmės jums šį vakarą. Taip pat šį vakarą su mumis ir Laura Dragūnaitė prieš Justiną Visicką. Ponios ir ponai, šį vakarą galbūt ir nebus pirmas kartas, kai Dragūnas duos pizdai nekaltam žmogui. Ir kai sakau nekaltam, turiu omeny tikrai nekaltą. Praeitais metais Justinas Visickas buvo tokiam renginy, jis pasiliko pas mane sodyboje nakvoti. Aš jam daviau kambarį ir kažkaip netyčia naktį užėjau į tą kambarį. Pamačiau jį mėgantį ir kaip tik tuo metu jisai sukosi ant kito šono. Ir aš galvoju, blemba, aš pirmą kartą matau iš tikrųjų, kaip fiziškai atrodo diabeto apyvarta. Šiaip Justinas Visickas yra tikybos mokytojas, labai pamaldų žmogus. Ir aš mačiau, kaip jisai meldėsi prieš renginį. Mums tai atrodo normalu, jo bendruomeniai, tai žinokit, yra traktuojama kaip dopingas iš tikrųjų. Na ir Laura Dragūnaitė, aš tau tokį padrasinimą turiu. Kad durna, tai dar nereiškia, kad graži. Ble, ne taip suskaičiau. Nu, nesvarbu, sėkmės jums šį vakarą, gerai? Ačiū labai. Na, ir šį vakarą mes turėsime Mantą Grimalį ir Žilviną Kerbelį. Plojimai jiems. Tai du broliai kaip Švarcas ir Devito. Kuris yra Švarcas, kuris Devito, tikriausiai jums nereikia paaiškinti, ar ne? Grimalis yra toksai žmogus, kurio karjera tik tai prasidėjo, o jau saulėlydis. Kaip atrodo jo saulėlydis, galit atėję pažiūrėti į Vita Žyba solinį pasirodymą. Na ir Žilvinas Kerbelis, pirmiausia, profesionalus veipintojas, tik po to komikas, žmogus, kuris vapšė nesirūpina savo sveikatą. Taip, nesirūpina savo sveikatą tik tai dėl to, nes pats visas jau atrodo kaip piktybinis navikas. Ačiū jums labai, hebrytė, sėkmės šį vakarą. Na ir komisija šį vakarą pas mus irgi surinkta tikrai legendinė. Vienas alkoholikas, kitas metė gert, nes jau nebegali. Šveplius ir praplikęs ryžikas. Palauki, nebaigiau sakinio. Šveplius ir praplikęs ryžikas iš Pralaužk vieną šaltą nusprendė, kad komisijos nariais bus Benas Lastauskas ir Anthony Kislyak. Labas vakaras, komisija!
Tie, kas nežinote, Benas Lastauskas yra pirmasis Lietuvos rašytojas, kuris uždirba pinigus rašydamas tik tai iš tiktukus. Uc, itz, hujekšt, hujekšt, tai kusiuka, kažką birg, birg, birg per klaviatūrą, tarkšt, tarkšt, žiūrėk, aliuka jau gliurg, gliurg, babkės tik tai krenta. Benas Lastauskas, na ir žinoma, dar vienas žmogus. Baltarusiai mums paskutiniu metu grasina branduliniais ginklais. Bet jie užmiršo, kad prieš 26 metus tie patys baltarusiai pas mus jau dislokavo vieną taktinį bienduojinį komedijos ginklą. Anthony Kislyak! Labas vakaras, komisija. Kaip jūs nusiteikę šį vakarą, Benai? Labas vakaras, labas vakaras. Puikiai. Ko šį vakar tikitės? Nu, aš tai tikėjau, kad mūsų neraustins. Bet šiaip tai tikimės gero vakaro ir aš matau, kad jau yra gera nata užduota ir manau, kad Kislyakas pabaigs šitos reikalus. Sak, tikras, sak, kažką komentarų, ar ne, biški, bim, bim. Hi, hi, ha, ha. Ne, aš tikiuosi, kad turėsim kitą rašytą raustams nesužpys. Ačiū labai, sėkmės jums šį vakarą. Na, o aš pristatau šio vakaro taisyklės. Kova sudarys 3 raundai. Pirmame raunde abu dalyviai turės paeiliui vienas ant kito sakyti raustus. Antrajame raunde mes jiems duosime po 1.5 minutės ir jie laisva tema galės raustinti savo priešininką. Trečiajame raunde mes duosime kiekvienam dalyviui temą ir jie 1.5 minutės turės raustinti savo priešininką toje temoje. Kas pasirodys geriausiai, nuspręsite jūs, mūsų kontribuirimėjai ir interneto žiūrovai. O gyvai nuspręsite jūs pati geriausia raustų publika Lietuvoje. Ar jūs pasiruošę pradėti Roast Battle? Aš aišku negirdėjau. Ar mes pasiruošę? Ponios ir ponai, Roast Battle prasideda dabar. Ponios ir ponai, pristatau pirmąją komikų dvikovą. Scenoje Žilvinas Kerbelis ir Mantas Grimalis. Pasitikite plojimais. Face to face, face to face. Vyrukai, jūs turite po vieną battle roastą. Neužlipkite ant savo priešininko, nesmugiokite į plikę ir viskas bus gerai. Pasiruošę, Mantai, tu pirmasis. Gerai, tai labas vakaras visiems. Up. Yes, gerai. Žilvinas Kerbelis. Kerbelis, Kerbelis, Kerbelis. Kerbelis skamba tai, ką šeimų mašo dalyvai išpjauna iš savo šaranų, kad praeitų technikinę, man atrodo, ne? Kurie tokie, blėt, pizda, Kerbelis pavėdė ant variklio, vėl mišt pradėjo. Aš norėčiau nuo intro pradėti, kad malonu, kad pakvietėt mane į šitą renginį. Ir... kad Stonkus prisijungia prie pralaužk vieną šaltą, nes pats mėgstu pralaužk kartais vieną šaltą ir paskui... Komisija labai gerai, kai slekai čia Eurovizijos komentavimus neten pataikai. Benas rašys apžvalgą 4000 puslapių apie renginį, kurio nieks neskaitys kaip ir jo tekstų. Jankus irgi... Aš noriu prieš Jankų gerai pasirodyti ir nesudegti, nes aš žydus, jam patiktų tas nacis. Gerai, aš žinau, kad rašėjai vienai turkų klinikai dėl operacijos, kad tai paremtų, palauk. Klausau. Gerai, galit, taip. Ir neparemė tavęs, tai... Žinau, kad neparemė, tai aš nupirkau tau tą dalyką ir... Aš geriau. Šie, okei, okei, bliava. Jo, tu esi žydas, bet tu, man atrodo, kaip hobitas.
Tai tu žiedą neštum ne į Mordorą, bet į Gariūnus. Ir šiaip apskritai aš tai žinau, kada tu esi žydas, kai nuo savo seno programos apipjausti visus jokingus bairius. Yra tokia realybė, kad man tai daro turą arenų. Ir ten tiek tai suprastas komikas, kad atkrito vienas Mantas ir jie marką paėmė. Tu iš 4 Mantų Lietuvoje gyvų 7 vietą užėmė. Gerai, kalbant apie stand-upą, tu dabar darai stand-up turą pavadinimo Egzotika. Seniai, tau egzotika dviženklis skaičius ant svarstyklių. Mama, aš baigiau universitetą ir turiu gerą darbą. Tavo motina negirdėjo šitų žodžių. Jie girdėjo... Mama, aš vedu podcastą su storu, kuris neištarė raidės ir su nacimu mikčiu. Okay. Žiūrėk, dažniausiai vyrai lovoje su savo mergina miega didžiojo šaukšto pozicijoje. Tavo atveju samčiu. Man patinka, kad tu reklamuoji dalykus, kurios pats naudoji, pavyzdžiui, tu žiūri vaikų pornografiją, štai VPN reklamuoja. Tu reklamuoja įmą varžybas, nes tai siunčia nakui visada. Okay. Kalbant apie pornografiją, tu esi puikus pavyzdys, kas gautųsi, tiksliau, kas gimtų po analinio sekso, jeigu jie apturėtų Hagridas iš Hario Poterio ir Hodoras iš Game of Thrones. Tu sportuoji, nes nori būti kietas, nes pas tai nėra kietas. Yep. Čia apie Bibi. Aš dabar užduosiu jums klausimą ir kai užduosiu, noriu, kad garsiai sušauktumėt žodį kas. Gerai? Gerai, žiūrėkite. Kas bendro tarp Žilvino juoko ir erekcijos? Kas? Abu galima iššaukti parodant video, kaip kariai nušauna palestinietį. Čia teisybė. Aš labai daug raustų pasirašiau ant tavęs, bet... Sakiau tik 5, nes tu tik iki tiek moki skaičiuot. Tai. Aš baigiau senį. Visi mes čia baigiam. Sveikinam pirmąją porą, Mantas Žilvinas. Puikiai pasirodė atvirukai, tikrai. Žilvinai, aš nebuvau matęs bičio, kuris skrolintų lapą popieriaus, tiesiog ieškodamas bairio. Ką mano apie pirmąjį raundą mūsų komisiją? Po vieną sakinuką. Nu, tai matėm tokį klasikinės komedijos ir avangardo Kerbelio susidūrimą. Kaip sakėjai tokį stakį, kas yra Kerbelis komedijai? Jonas Mekas komedijos. Irgi myrės jau. Tai. Ačiū labai, ačiū komisijai, ačiū komikams, pasimatysime antrajame raunde. Palėdėkime jūs nuo scenos. Ačiū mūsų pirmojo raundo komikams, mes nieko nestabdome ir kviečiame į ringą antrąjį duetą, tai yra Lietuvos karys ir Perekupas iš Lenkijos, Arūnas Garšva ir Tomaš Rinkevič. Jeigu jisai pirmasis smūgios, tu taip ir nepabaigsi, man atrodo. Tai gal pradėkim nuo tavęs, Tomašai. Gerai? Gerai. Linkiu sėkmės, publika, plojimai, pradedam. Dobrą večer. Ne, zdarova, aš taip nekalbėsiu, dobrą večer. Tai kaip ir minėjo, kad... O, blė, tu su planšete. Paskolą pasiėmė. Lenkų nematytas dalykas, turbūt, ne. Uh,
O tu gali kažką padaryti su spenelis, kad tai nežiūrėtų į mane? Gerai, vyrai, paspjaudėm viens kitam į veidą, pradedam. Tai žiūrėkit, kaip ir minėjo, Arūnas yra karys, tarnauja kariuomeniai, tai jo dėka yra saugi šalis, saugus mes. Na ir kaip matot, tikro pacano kodeksas. Nes pagal jo gyvenimo moto, tai yra ginti, saugoti bazaras. Šiaip, kas nežinojo, Tomašas yra perikupas ir jisai tapo perikupų, nes jam reikalingas nekirpėjas su poliruotojas, blė, žinoma. Ir jis yra ant tiek perikupas, kad jo nepriima į kariuomenę, nes ir ten pradėtų perpirtuvinę techniką. Jo. Ne, žinau, tavo mamai patinka. Gerai, kaip matot, Garšva jau nebesilanko Metelicoj, bet dėja, Metelica vis dar lankosi jame. Kaip aš neki su Tomušu pradėti suprast, ką reiškia posakis, protingas plaukas palieka durną galvą. Po šitų raustų Tomašas taip pat supras, ką reiškia posakis graži pana palieka durną lenką. Neskauda. Nežinau, ar žinojat, bet Arūnas pasidalino tokią žinią apie save iš praeities, kad jis anksčiau jaunystėje, nu, čia prieš metus, panom rašydavo romantinius eilėraščius. Bet prašy to nesakyt. Bet kadangi toks renginys buvo, siuntęs man ten tūkstančius to eilėraščių ir dėja išsirinkau tik vieną, nes vienintelis rimavosi. Tai aš jums jį dabar paskaitysiu. Rožės raudonos. Žolė, turbūt žalia. Aš bachūras. Bet ar bachūriau ilgoje ar ne? Karočiui, mylėk mane. Olegas Šuraivas neseniai išsiskyrė su savo mergina Kristina. Tomašas taip ir liko nesupratęs, kaip galima išsiskyrė su Kristė. Ne, nu, turiu pusę serį Kristė normalitą, pana, nežinau. Tai kaip matot, paklausiau Rūno, kokia yra tavo mėgstamiausia automobilio markė ir sakė BMW, nu, turbūt niekas nenustebo nuo šito dalyko. Bet paklausiau, kodėl, nu, tipo, kodėl ypač BMW? Tai sako, žinai, anksčiau man Audi patiko, bet pasirinkau BMW, nes raidžių mažiau ir lengviau įsiminti. Tai kaip ir supratot, Tomašas yra lenkas ir jam patinka pystis prie mėnesinės. Nes iš baltos patelinės padaro Lenkijos vėliavą. Tai pasirodo, aš didesnis patriotas negu tu. Dar pagal Arūną, jis skaito save vilku. Ir nedažnai, nu, mums sako, gan dažnai, kad vilkai cirke nešoka. Ir tiesą pasakius, pagarba tau už tai. Vat, duokit paspaust ranką, ačiū jums. Ir taip pat turiu jums čia skanuką už paduotą letiną. Jo, aš esu toks biški marozėlis ir pagrindinis skirtumas tarp manęs ir Tomašo yra tas, kad aš kuprinį nešioju teleskopą, o Tomašas vibratorių.
Nu tai eik... Eik valgyt. Ačiū labai. Paplojam šiems dviems nuostabiems vyrams. Ir aš noriu pabrėžti vieną dalyką. Kad Lietuva be Lenkijos vis tiek niekas būtų, ar ne? Man labai patiko Tomošui, kai pasakė Kristi, jam iš karto akis taip užsivertė ir nupurtė prisiminimai. Šumaliai, vyrai, plojimai jiems dar kartelį. Na, ką mūsų tautinių mažumų staliukas ir Antakalnio gyventojas? Labai, labai, labai puikus pasirodymas. Bus sunku žiūrovams, manau, išsirinkas laimėjo abiejų tautų Respublikos mūšys. Tiesiog įvyko čia dervis. O šiaip tai dviese vizualiai labai gerai atrodė, nes atrodo kaip prieš emigraciją bičias ir po to, kai grįžta atostogo. Ačiū labai, Benai, Antanai. Man tiesiog patiko labai matyti, kaip Lietuva vėl išniekina Lenkiją, tai... Kas ką išniekino, nuspręs mūsų žiūrovai, o mes kviečiame trečiąją porą, ponės ir ponai, Laura Dragūnaitė prieš Justiną Visicką. Laura, nuspręsk, kas pirmas pradeda, tu ar jisai? Tu pradėsi. Jo, gerai. Merginoms pirmenybė. Pirmasis raundas prasideda dabar. Važiuojam. Aš, Justina, iš karto turiu tau klausimą. Kaip tu gali būti krikščionis, jeigu tu atrodai kaip Buda? Ir aš nežinau, ar jūs pastebėjot, bet Justino rūbai turi daugiau X negu porno svetainės. Jo. Ir Justinas taip chujovai rengiasi, kad aš turiu įtarimą, kad jis pizdina rūbus iš starito. Pirmas dalykas ne carito, karito. Antras dalykas... Nu gerai, aš nesakysiu, kad tu daug porno žiūri akivaizdu, nes man to žodžio sakyti negalima. Bet žiūrėk, kitas dalykas yra... Aš noriu pasakyti vieną paslaptį, kuris sieja mane ir Laura. Tai nei aš, nei Laura negalim turėti vaikų, nes aš esu nevaisingas, o Lauras nieks nenori apvaisinti. Gerai, gerai. Nėr čia gerai, Laura. Žiūrėkit, atsimenat, mes visi vaikystai žaisdavom žaidimą tuku-tuku. Ne? Justina žaisdavo ne tuku-tuku, o nutuku-nutuku. Laura, tavo humoras kaip ir ūgis labai vidutinis. Žinot, kaip Justinas vadina laiką nuo pusryčių iki pietų? Bado žaidynės. Bet badas ir žaidynės yra du dalykai, kurie jam tikrai negresia. Laura, tavo šypsena prikeltų šuniuką, bet tavo bajerį jį vėl nužudytų. Justinas labai mielas yra, ne? Toks mielas, kad jį noris apkabint. Bet vėl reikėtų į Baltijos kelią stot, kad jį apglėptume. Dar būtų galima per kaklą apkabint, bet kad jis jo neturi. Jam iš vis vienu metu tik vieno kūno dalį galima apkabinti. Tai... Nu vėl biškį tave pataisysiu, Laura. Turbūt į mokyklą jauties, kad grįžai, bet Baltijos kelias į atiesią liniją neaplinkui. Ir dar norėjau pasakyti, kad tu esi miela kaip pyragėlis. Kaip pyragėlis, kurio nieks vakar nenupirko. Ir net aš jo nepirkčiau. Žinot, koks pirmas buvo Justino žodis? Aleliuja. Ir kas nežino, tai Justinas buvo įstojęs į kunigų seminariją ir ten jis buvo atsakingas už varpo skambinimą, bet tai nebuvo vienintelis varpelis, kuriuo jisai skambindavo.
Ir dar, jeigu Justinas būtų, pavyzdžiui, Altorių šešėlių knygos pagrindinis herojus, tai būtų ne Liudas Vasaris, o Bliūdas Vasaris. Aš ir esu šešėlis, šiaip. Gerai, Laura, žiūrėk, aš norėjau paklausti vieną klausimą. Tu nevartoji alkoholio, ne? Kodėl to paties nepadarai su komedija? Žinot tą posakį, kad jeigu Mahometas neina pas kalną, tai kalnas eina pas Mahometą. Tai kalnas eina pas Mahometą, čia kai Justinas eina Volt Kurierį pasitikt. O man tai kaip tau ten su kurieriais, gerai viskas jau išsipėjo? Nu, mačiau, kai atėjo vienas nervus paėmė iš karto. Turi dar ką nors? Ne, dabar jau viskas. Gerai, tikiuosi, kad proto turėsi. Bravo, ponios ir ponai, Justinas Visickas. Prieš Laurą Dragūnaitę, kaip jums patiko šitas duetas? Kaip jums patiko pirmasis raundas? Trumpas raundo aptarimas, komisija, jūsų žodis. Aš Laura tik girdėjau, nes Visickas užstojo. Bet šiaip tai irgi labai gera kova. Atiduodu Kisliakui žodį. Aš pirmą kartą mačiau, kad ant scenos būtų vyras ir moteris ir būtų nulis seksualinės įtampos. Ačiū labai mūsų komisijos nariams ir man labai smagu yra matyti, kaip po kiekvieno žiauresnio rausto publika tiesiog bijo juoktis ar bijo pakelti akis. Nebijokit, mes tam ir darom šitą renginį, kad juoktumėmės vieni iš kitų, mes esam šito dalyko profesionalai. Ane? Ane? Važiuojam. Ponios ir ponai, antrasis raundas prasideda dabar! O, sveiki. Mūsų bičiuliai Vilkmergės nealkoholinį siunčia mums iššūkį. 6 stiklinės, 6 kamoliukai ir 1 berpongo iššūkis. Kiekvienas mesim po 3 kamoliukus ir bandysime pataikyti kuo daugiau. Tas, kas pataikys mažiau, tas turės atiduoti mums savo Instagramo vienai minutai. Airdai, sutiki? 1-0. Pirmas. Aš užsimergęs. Iš. Valgą galiu. O, okay, tai aš nuo ženklo tada. Iš 2-2. O, koks tavo kitas, nu, koks tavo kitas žingsnis. Aš nežinau, kas čia, kaip man dabar šitą įveikti varžovo. Aš nuo feno. Tai ką, baigęs mūsų iššūkis, manau, kad mes pilnai pataikėme į Vilkmergės nealkoholinio visą filosofiją, kuri vadinasi Vilkmergės nealkoholinis visiems ir visokiems. Laimėjo draugystė, 3 iš 3 būtų pataikėm ir viskas. Dabar laimėjo draugystė. You motherfucker! Oh! Yes! Antrasis raundas prasideda nuo freestylo. Kiekvienas dalyvis turės po 1.5 minutės raustinti savo oponentą. Pirmasis antrojo raundo duetas yra Žilvinas Kerbelis prieš Mantą Grimalį. Ponai, prašom į sceną, pasiimkite savo ginklus ir dabar pradėsime nuo tavęs, Žilvinai. Važiuojam. Aš pasirašau biškį vizualinį raundą. Atsispausdinau. Tai čia bus apie Mantą. Čia nuot. Ir aš rodysiu dalykus ir sakysiu, kuo maždaug jie panašus tais dalykais. Mantas kuo panašus. Tai nei vienam iš jų moteris neduoda savo norų, nei Mantui, nei jiem.
Čia parodyk ir komisijai. Čia Labrinovičiai. Toks gal negražus baris, bet toks gyvenimas. Jeigu jie dintų su Mantu Grimaliu, nieks nepasigestų jų. Wow, okay. Ir Stonkas jo abiejo nemėgstu, bet... Bet Stonkas man asmeniškai sakė, bet aš išdavau tiesiog. Buvo labai gerą palyginimą sugalvojęs su Minedu. Su Minedu ir Mantu, bet nenori žydinėti Minedu. Nes jis bent jau stengęs gyvenime. O kaip čia mano katinas pakliuo. Ką žinau, gražus katinas. Tiesiog gražus katinas. Labai gražus katinas. Ką žinau. Dailiai naugis plaukuotas katinas. 15 sekundžių liko. Man tas kaip valanka yra, nes viską reklamuoja. Tik šiuo atveju jis šifruojas labai nuplikęs komikas. Arba lėvus nejaukingas komikas, bet čia kiekvienam spręst, kaip jūs norit. Aš tik patikiu variantus. Ačiū. Fantastiškas pasirodymas, ačiū tau, Žilvinai. Aš ar ryte nebėga? Beveik, tas su katinėliu labai palėtė. Gali tęsti, atsigabai po knockdown'o. Ja, gerai, taip. Važiuojam. Pusantros minutės tavo. Visų pirma, ačiū už PowerPoint prezentaciją. Buvo nuostabu. Tie, kas nežino, yra faktas, kad Žilvinas labai mėgsta daug dročinti. Nuo jo rankos mirė daugiau žydų, negu vokiečių. Jo... tuoj bus Velykos ir Žilvinas laukia Velykų ne dėl margučio, kad galėtų išsiristi iš lovos per lovį. Jo, tu esi storas ir žydas. Tai reiškia, jog tu nepritari, kad esi storas. Tu sakai, kad lieknas kūnas priklauso tau, o viršsvoris Palestinai. Šiaip tavo visa išvaizda atrodo, kaip Izraelis užima daugiau vietos, negu turėtų. Žilvinas yra kovotojas. Iš tikrųjų, Žilvinas yra kovotojas, tik vietoj Jungle King'o jis renkasi Burger King'ą. Ir kovoja prieš širdį ir sanarius. Puikiai sekas. Vieninteliai vaisiai, kurios tu vartoji, yra vaisiniai veipukai. Taip pat Žilvinas dirba ir Thermo Fisherį, bet tu atrodo kaip žmogus, kuris negamina vaistus, bet kur užmiršo išgerti vaistus. 10 sekundžių. Jo. Žilvinai yra 32 žmonijos metai. Šuns metais čia būtų 104. Žydo metais čia nebeduoda paskolos. Ačiū Mantui Grimaliui. Negaliu sakyti, kad buvo jauku. Ai, jo. Bet pabaigai prie to paties krinžo galiu pasakyti, gerai paraustino žydelį. Ok, ačiū jums labai. Vyručiai, galite nulipti nuo scenos. Susikrimtę kažko tai, Benai? Nu, aš taip bijau, kad nebebus antro renginio, jeigu čia sėdi žydų atstovų Lietuvoje. Sėdi, va, vienas prie jūsų. Ai, vienas, kurį raustino ką tik. Taip. Pram, aš tai... Nežinau, ką pasakyti, na, jau sakyti, kad keista, kad ne ir dažydą degino, bet jau tu pasakyti. Kai bus keista transliacijai, kur bus pirmas raundas, antras raundas, be Grimalio. Ir tada iš karto į trečiąjį raundą. Pažiūrėkime, kaip seksis antrajame raunde, antrajai porai. Arūnas Garšva prieš Tomašą Rinkevič. Ready? Noriu pasakyti, kad jūs turite lygiai pusantros minutės, taip kad eikite iš karto prie bairių, ilgai neimprovizuokit, nes laiką reikia taupyti. Arūnai, pradėsim nuo tavęs. Gerai, pasiruošęs, 3, 2, 1, važiuojam. Gerai, trumpi faktai apie Tomašą, tai pradėkim nuo pirmo. Tomašas galvoja, kad pedofilija yra mokslas apie delfinus. Tomašas dirba Car Vertical ir tai yra jo vienintelis vertical dalykas gyvenime. Jeigu Tomašas persikeltų gyventi į Lenkiją ir taptų bomžu, jį vadintų suvalkata.
Tomašas yra panašus į bičią, kuris bučiuoja valės nesitikėdamas, kad jos taps princesėmis. Jeigu Henris yra Henry mač, Tomašas turėtų būti kurva mač. Tomašas yra bičias, kuris laiko neštumo testą. Kol jo pana ant jo myža. Visi žmonės važiuoja atostogauti į Balį. Tomašas važiuoja į Zają Balį. Tomašas panašus į žmogų, kuris profilaktiškai atlieka chemioterapiją. 15 sekundžių. Jeigu plikumas yra išminties požymis, tai Tomašas yra protingiausias žmogus kambaryje, kuriame nėra žmonių. Ir laikas. Išsišaudė visą artileriją. Arūnas, Tomašai, pasiruošęs? Turi pasirašęs kažką? Troška, tak. Gerai. 3, 2, 1, važiuojam. Arūnui televizijos bokštas, tai kai stovi 3 telikai vienas ant kito. Kai Arūno mama sako, ateik pavalgyt, Arūnas atsako, pati ateik. Kariuomenės disciplina taip stipriai įsisirbė į Arūną, kad jis su drauge miega 2 aukštai lovai. Ir vienintelis dalykas, nuo kurio nulipa jo pana, tai nuo 2 aukšto. Kadangi Arūnui labiausiai patinka žvalgyba, tai roleplayinant su drauge slepiasi jos krūmuose. Taip pat Arūnui labai patinka sportas ir nelabai patinka vaikai. Tai jis laukia, nesulaukia, kol pasieks karinio laipsnio viršylą. Aš tau vėliau paaiškinsiu. Bet biškį jums pamelavau, tą eilėraštį, kurį skaičiau nuo Arūno, jis turi tesinį. Ir aš jį pratesiu. Čia nuo Arūno. Pasižiūrėjau. U ilgoje yra. Lygiai tokia pat, kaip mano varde. Bet man kilo klausimas. Kas per chuinę? Kodėl Arūnas iš didžiosios, o Bachūras ne? Bravo! Tomaš Rinkevič, Arūnas Garšva. Fantastinis raundas, vyrai, žiauriai gerai. Ačiū jums labai, ačiū. Galite grįžti į savo vietas, jūsų dar laukia trečiasis raundas. Nu ką, komisija, kaip jums? Nu, labai geras. Kietas, ane šitas raundas? Žiauriai kietas raundas. Ir noriu atkreipdėmėsi, kad Garšva tiesiog atrodo kaip per vestuvės pacanas, atkalęs laikraštį bairius tos, kur būna gale anekdotas, ir atėjęs už kiekvieną savo žodį atsakyti. Jis realiai, kiekvienas dalykas, ką jis pasakė, gali būti garantuota, kad iš tai atsakys. Maladės, bachuriukas, ne? Aš tiesiog manau, kad Tomašas gali jau į repo betlus irgi eit, nes rimuoja, tai... Garšva nulipa nuo senos, kai viršyla vaikui įpysės po kiekvieną. Šaunuoliai, gerai. Bravo, vyručiai, mes einame į trečiąją porą. Ar jūs pasiruošę? Trečioji pora, Justinas Viciskas, Laura Dragūnaitė. Justeli, pradėsim nuo tavęs. Gerai? Lemba, bet tu taip ir neatgausi kvėpavimo, ne? Nes 3 kartus reikėjo į sceną užlipti. Man nieks nesąja, kad reiks lipti. Kad tokie atstumai. Nu. Sėkmės tau, laikas prasideda dabar. Iš pradžio, kai man pasiūlė dalyvauti tose betlose, aš iš tikrųjų pagalvau, kad čia rap betlai, tai aš kitaip prašiausi. Tai Laura Dragūnaitė, aš pasakysiu tau vieną dalyką. Jeigu tu būtum kebabas, neimčiau tavęs net už dyką. Varyk dabar tu. Pusantros minutės turi. Nu gerai, užsikrečiau durnumu. Vienintelis panašumas tarp manęs ir tavęs yra mūsų liemenėlių dydžiai. Ne, Justinai. Justinai, varyk. Gerai, dar vienas. Žmonės sako, kad pas Laura Instagram'e yra labai daug gražių nuotraukų. Aš pažiūrėjau jos Instagram'ą. Vienintelė graži nuotrauko ten, kur yra sausainiai, bet nėra tavęs.
Jo. Aišku, gal Laura ir laimėtų bėgimo varžybas, bet vaiką aš geriau išnešiočiau. 20 sekundžių. Kuo skiriasi Lauros humoro kokybė ir mano svoris? Mano svoris nuolat auga. Bet kad nesijaustum nuskriaustą, ko gali pasimokyti mano svoris iš Lauros humoro kokybės? Teisingai, kaip greitai kristi. Bravo, Justinas Visickas, tavo laikas baigėsi. Ačiū labai. Publika, aš noriu jūsų paprašyti, nepraraskime energijos. Gerai, ir palaikykime kiekvieną mūsų komiką. Laura, pasiruošus? Važiuojam. Laikas. Gerai. Man atrodo, kad Justinas sutiko dalyvauti Rose Battle'ose, nes galvoja, kad čia reiks grilint maistą. Tai ne, Justinai, čia ne Lidl griliaus kovas. Bet tu šiaip galėtum būti Lidl ambasadorius, nes jie turi tą akciją. Išgelbėkim banginius. Ir Justinai, ar žinai, kodėl tavęs komikai nekviečia niekada futbolą žaisti kartu su jais? Nes banginiai per dažnai į tinklą įsipainioja. Gerai, ir paskutinis apie banginius, kad jau prakalbom, tai turiu pasakyti, kad Justinas yra vienintelis mobis, kuris nemato savo diko. Ja, yra toks psichologinis fenomenas, kai vaikai turi įsivaizduojamus ar nematomus draugus. Justinas tai vadina religija. Ir Justinas netikė evoliucijos teoriją, nes taip save myli, kad galvoja, kad tik Dievas tokį grožį galėjo sukurti. Ir šiaip nežinau kaip jums, bet man Justinas atrodo kaip žmogus, kuris ostijas laiko Hubba Bubba indelį. Laikas, Laura, ačiū tau labai. Puikiai pasirodėt abu, galit eiti šiek tiek pailsėti. Nu ką, mūsų pijokėliai? Raundas geras, bet aš visą laiką žiūrėjau, kaip Jankus tiesiog laikrodį laiko. Čia jo darbas šiandien. Ir jam visai neblogai sekasi. Čia vienintelis dalykas, kai neužsikerta apšalia jau. Ne, šiaip keista buvo, kad aš žinau, kad čia maistą negamina, bet Mišelino žmogelis atėjo kažkodėl. Galvau, už ką žvaigždę duos. Kai Justinas atėjo, maistų pakvipo, tiesiog čia nuo jo rūbų įsigėrė yra dar. Gerai, ačiū labai komisijai, o mes einam po truputėlį į finalą, bet prieš patį finalizavimą mūsų laukia dar vienas lemiamas trečiasis raundas. Publika, užžiuojam. Please record your message. Sveikas, Eiridai. Aš sugalvojau padaryti pildyk reklamą, tačiau yra viena problema. Tavęs čia visiškai nereikės. O kaip viskas įvyks, aš iš karto būsiu baltame fone ir kamera zoominsis į mane. O toliau, kaip ir tikrą Holivudo reklamą, aš prisistatysiu ir pradėsiu uždavinėti klausimus. Sveiki, aš Mantas. Ir aš jūsų pildyk ekspertas. Ar jums įgryso neaiškios sąskaitos už skambučius ir žinutes? Ar jumis gazdina sutartis ir įsipareigojimai? Ar jums baigėsi internetas aplankant močiutę kaime? Ar jūsų vaikai vėl išnaudojo visą limitą? Visa tai ne bėda, nes yra populiariausia ir pigiausia SIM kortelė Lietuvoje – pildyk.
Pildyk korteles renkasi net 57% iš ankstinio apmokėjimo vartotojų. Lengvai ir be jokio vargo ir sutarčių savo pirmąją kortelę įsigysite vos už 99 centus, o kortelę su 69 GB savaitėj vos už 2,29 €. Tavęs galbūt reikės tik paskutiniai scenai. Aš norėsiu, jog tu pasakytum tiesiai į kamerą ir rodytum liuksą. Ačiū, Pildyk, nuo šiol vėl galiu laisvai naršyti, skambinti ir rašyti savo telefone. Ačiū, Pildyk, kad galiu vėl naršyti, skambinti ir rašyti savo telefone. Trečiajame raunde mes dvikovos dalyviams duosime temą. Pirmasis duetas Žilvinas Kerbelis ir Mantas Grimalis, kviečiu jūs į sceną. Ir jie turėjo pasiruošti raustus tema gyvūnai. Pasiruošę abudu? Yes, sir. Gerai? Žilvinai, pradėsim nuo tavęs? Vėl nuo manęs. Ne, gerai, tada nuo Manto. Gerai. Mantai, pradėkim nuo tavęs, gerai? Dėjo. Važiuojam. Pusantros minutės. Žilvinas yra toks lėtas ir apkuniukas, kad Eglė Žalčių pasakoj, tu būtum Žilvinas ne žaltys, o vikšras. Ir tu net plauktum ant pieno putos, bet atjotum ant sviestinio vinėlio. Žilvinas turi katinėlį, taip jo mergina vadina jo penę, nes kai nori paglosti traukės. Bet Žilvinas iš tikrųjų turi katiną ir sakė, įsigijo katiną dėl to, nes nori stupyti ant komunalinių, todėl dabar kartu šikai dažutę. Šiaip tai iš tikrųjų, ką aš pasakiau, galbūt yra ir netiesa, Žilvinas yra iš tikrųjų labai geras mūsų visų draugas, visų gerų komikų draugas. Jis niekada mūsų nepaveda. Vieninteliais atvejais, kada jis mums atsuka nugarą, tai tik šuniuko pozicijoje. Iš tikrųjų, tave gyvūnų tema yra ganėtinai sunku rausti, tai aš dabar raustinsiu pandą, nes vienas ir tas pats. Tu irgi tik šiki ir valgai, tai tie, kas nežinojo, ekosistemoje panda visiškai yra nereikalinga, kaip ir Žilvinas. Ir tai puikiai rodo faktas, nes jisai bandė eiti politiką, bet tu esi neišrinko, nes neužteko balsų, ar ne? Tu pralaimėjai. Bet tu vis tiek bandėjai būti naudingas visuomeniai, tai tu bandėjai pasikart, bet ir ten pralaimėjai, nes neužteko kaklo. Penkios sekundės, turi dar kažką, Mantelį? Viskas. Nu ir taip tau, kaip tau. Žilvinai, važiuojam? Važiuojam. 3, 2, 1, pusantros minutės pradėti dabar. Važiuojam, bet tikiuosi ne į Aušvicą, važiuosim gerai. Man raustas užtruko labai ilgai galvoti, ypač šią temą. Ir man tai užtruko ilgiau negu tavo evoliucija užtruko, nes tu užstrikai beždžionė stadijai. Noriu perduoti raustą iš savo katino, tai būtų miau, miau. Miau. Mur. Iš versių žmonių kalbų mane Žilvinas iškastravo, bet tau tas negrėsi, nes tu neturi kiaušų. Teka raustis po archyvus ir radau informaciją, kad tu tiksliai pradėjai plikti, tai buvo tarp 5 ir 6 klasės vasarą per Žaliukų choro stovyklą. Ir kažkas ten įvyko. Ir už tylą tau davė šuniuką mažą, kad tylėtum. Ir nuo to laiko tu labai pradėjinus pamėgai. Nes perma. Kai vaikystėje mirė Manto jūro kiaulytė, tai tėvai labai lydėjo ir išleido visus Manto universiteto pinigus ant laidotojų. 5 sekundės. Ir tu prasmiškai skamba, nes jis nieko nebaigė nuo to laiko. Čia buvo pradžiai bairis apie jo bibę, tai čia susėjo dabar. Smagu, kad turim vieną duetą, kurį reikės iškirti visą išlaidos. Kažką įklijuosim. Bravo, tikrai, tikrai sodrus pasirodymas. Ačiū jums labai, galite keliauti nuo scenos. O dabar noriu į sceną pakviesti kitą duetą. Ir aš labai stebėjau Arūną, kuris atsitūpęs čia, kaip sakyt. Pirmą kartą mačiau, kad žmogus taip plotų, kur klauso, skaito kažką ir va taip, per klešnę savo daužo. Arūnas Garšva, Tomaš Rinkievič, grįžkit pas mus į ringą.
Vyrai, jums tema, kurią jūs jau šiandieną naudojate, tikiuosi turėsite ir daugiau šią temą. Išvaizda. Pradėsim nuo, kurio norit. Nuo Tomašo. Tomašai, pradėsim nuo tavęs. Minutė 30 prasideda dabar. Kaip pastebėjot, Arūnas mėgsta rengti septintais drabužiais. Ir nesuprantu, kad tu bandai iš save išspaust. Nes kol kas gaunasi tik šūdas. Šypsantis Arūnas atrodo lyg gautų į snukį iš kastuvo ir nesupranta, kas vyksta. Arba kaip ta žiūrkė paskutinė laive, kuri nežino, kad jis jau paskendo. Jums neatrodo, kad pas Arūną toks testosterono kiekis, kad jį gimdė vyras? Tu panašus man į bičią, kuris iki šiol desertų užsisako vyšnių kompotą. Taip pat galvoju, kad plaukai norėtų palikti tavo galvą, bet bijo. Nu, biški baisu, bet žiūrėk ten. Atrodo, kad tu pėsčiųjų perėją vadini ne zebra, o Adidas paloskės. 5 sekundės. Tai kaip pamat, jeigu nežinot, Arūnui 2-3 metai, bet palei tavo veidą atrodo, kad sukūrė laiko mašiną ir tik tavo snukis nukeliavo į priekį. Bravo, Tomas Rinkievič. Labai neblogai, tikrai, kaip Lenkui labai neblogai. Arūnai, minutė 30, važiuojam. Tomašas atrodo kaip didelis tepamas dezodoranto buteliukas. Kurį panaudojo keli bičai. Ir Tomašas nėra tarnavęs kariuomenėje, bet jį norėtų paimti į ją kaip pavyzdį, kaip taisyklingai skusti bulvę. Tomašai, tavo galva tai blizga, kad jį panašiai į saulės bateriją, kuri traukia chujovus bairius, seniai. Tomašas atrodo kaip Lenkų ultra, bet elgiasi kaip Lenkų kunigas. Ir Tomašas panašus į povandeninio laivo raketą, kurie atsimušė ir blėt gaila, bet nesusprogo. Vincas Alesius galėtų nufotografuoti Tomašą ir įkelti į Facebooką kaip pavyzdį, kaip nereikia rengtis. Ir tu Lenkas, viskas, ačiū. Ačiū labai. Gerai, ačiū Tomašai, Arūnai, ramiai viskas iki čia. Ačiū jums labai, trečiasis duetas, trečiajame raunde. Publikos numylėtiniai, ar ne? Gal kažkiek, Laura Dragūnaitė, Justinas Visickas. Akšė iki čia į sceną. Kuris pradėsit? Laurutė, trečiasis duetas, jų tema santykiai. Pasiruošę, Laura, pradedam. Kas žinot, kas ne, bet Justinas nevaisingas yra, bet viskas gerai. Jo žmona apsieklin šventoji dvasia. Šventoji dvasia, kuri jo žmonos telefonė yra įvesta kaip bendradarbis. Justinas galvoja, kad kunilingas tai yra krikščioniškos apygos. Tai jis savo žmoną ten peržegnoja su liežuviu. Ir Justinas nemėgsta BDSM, nes pasak jo vienintelis dalykas, kuris gali būti vilktas į odą, yra Biblija. Justinas savo žmoną vadina Saulė. Ir jo mėgstamiausia poza yra Saulės užtemimas. Nes jam užgulus žmona atsijungė. Ja. Ir aš pasakysiu paslaptį jums. Justinas metė seminariją ir susitokė su žmona todėl, nes galvoja, kad tik šeimos gali užsisakinėti šeimininę picą.
Ir Justinas niekada neišsiskirs su savo žmona, bet ne dėl to, kad yra labai religingas, bet dėl to, kad jam pirštai taip išstorėjo, kad žiedo nebegali nusijimti. 5 sekundės, Laura. Ir paskutinis apie Justino santykį su kolegom, su draugais. Tai Justino draugai niekada nebesiveda jo į pirtį. Bet ne dėl to, kad jam širdis gali sustot, o dėl to, kad jis ant akmenų kepsnius pradeda keptis. Bravo, Laura. Bravo. Skaudžiai. Normaliai, ne? Storą odą aš turiu. Matom tikrai. Justinas Visickas labai mėgsta vakarais oraliniu tenkint savo žmoną. Jis tai vadina paskutinę vakarienę dar. Justelė, minutė 30 tavo, važiuojam. Laura sakė, kad aš nematau savo diko, tu kitų dikų nematai. Laura, tu kaip konspiracijos teorija, tavim gali domėtis tik nenormalus. Laura graži, bet neturi vaikino. Kas mane džiugina, kad vyrai renkasi ne tik pagal išvaizdą, bet ir pagal protą. Aš bandžiau svarstyti, kodėl tu dirbi Laisvės TV. Tu tikies, kad tau tapinas per 3 dienas vaikinas suras? Ne, bet tiesiog tu esi laisva. Kodėl tu esi laisva? Laisvės TV padarė puikią iniciatyvą Viso Visvaldai, Lauros vaikinas Viso Laura. Nedaug kas žino, jog apie Laurą yra sukurta daina, iš tikrųjų galit paguglint. Aš ją perklausiau ir galiu pasakyti, chujovas tu įkvėpimo šaltinis, Laura, esi. Penkiolika sekundžių. Pabaigai galiu pasakyti, kad tu gali turėti santykius su vyrais, bet niekada neturėsi su aukštuoju mokslu. Ir tai yra viskas iš mūsų trečiojo dueto. Trečiasis raundas baigėsi jau dabar. Publika, kaip jums patiko visi raundai? Kaip patiko dvikovas mūsų komisijai. Apžvelkim trumpai visą šį vakarą. Visas dvikovas, ane? Nu, man asmeniškai, ko gero, favorite tai buvo Bachuriukų, Arūno ir Tomašo dvikova. Būtų iš tikrųjų sunku man asmeniškai išrinkti laimėtoją. O ką tu dar turi pasakyti, be to, kad mus veltui nugrimavo realiai, kad mes šitas tiesiog sėdim ir nieko nepasakom. Ne, man tai šiaip keista, kad anksčiau neatsirado šitas projektas, nes ble, kaip zaibiai stebėt patyčios. Eik. Tai jo, labai smagu, labai karšta, labai karšta. Labai karšta, nes kai aš vestuoju šiandien čia dėl to. Šiaip Kerbelis šalia tave stovi. Čia nuo jo šiluma eina. Ačiū jums, ačiū labai komisijai, ačiū už jūsų žodį. Ačiū sakau visiems, kurie susirinko šiandieną čia Vilniuje Line Up bare. Ačiū, kad buvote, palaikėte mūsų komikus. Aš labai norėčiau juos visus pakviesti čia į sceną, kad jiem dar kartelį paplotumėte. Justinas Visickas, Mantas Grimalis, Laura Dragūnaitė, Tomas Širinkevič, Arūnas Garšva ir Žilvinas Kerbelis. Ponas ir ponai, remkite mus ir toliau Contribi. Tai buvo tik pirmasis Rose Battle, bet mes sugrįšime dar ne vieną kartą ir pažadam, kad šis projektas auks, auks, kol pasieks gal net Lenkiją. Ką gali žinot? Gero vakaro, pasimatysime kitą kartą. Iki!